diena, labas rytas, labas vakaras. Labas rytas, labas vakaras. Nebūtinai svarbu, kad atėjot papusryčiavę, nebūtinai, kad atėjot nepusryčiavę, nesvarbu, kad atėjot atsikėlę, nesvarbu, kad atėjot vis tik neatsikėlę. Bet vis tiek džiugu matyti vieni kitus. Arba su viltimi, kad džiugu. Čia yra, kas norit nusirengti iki pusės, nusirengti va. Labai patogi šitą kabinėlį ir galima ją pasinaudoti, išėjus paskaityti nusirengi, kad jaukiau, paskaitai apsirengi, išėjimu. Ne jaukiau, gal nusirengti reikia. Galbūt. Tai va, tai Dainis Gintalas dar važiuoja, mano sustalovas. Tai Saulius įvežė Vasiliauskas, jo žas sakė, tai įvežė. Jeigu tiesiai įvežė, tai kad gana greit bus, jeigu įvežė atlinkiniais keliais per Kauną, tai šiek tiek užtruksim. Tai va, tai pradėsiu pagal tai, kas pats pirmasis pasirūpino, kad nori skaityti ir kad nori čia pasidžiaugti. Tai Daiva Molytė Lukauskinė, pirmo numeriu, tai vėl pirmo numeriu. Ar dar neatėjus Daiva? Arba... Prašau. Labas. Nusirengsi? O nurengsi? O nežinau. O! Ar jau pradėjai? Ne, tada fau. Labas. Seks. Labą dieną. Tai Dainiau, tu nusirengti tada? Aš nusirengsiu. Iki pusės. Iki pusės, gerai. Benas gi fotografuoja, filmuoja, jas Benai, tai jau tai jungias kameras, jau ne? Tai... Tarsi žodį ar man paskaityti? Tai paskaityk, Daiva, tada tarsi žodį. Jo, aš. Labą dieną. Smagu matyti pažįstamus veidus čia Druskininkuose. Tradiciškai susirenkam. Pabendrauti, pabūti kartu, paskaityti. Ilgai galvojau, kokį kitą poetą pasirinkti. Ir nusprendžiau paskaityti Juditos Vaičiūnaitės eilėraščių iš šios knygos Nemigos aitvaras. Luna. Bagdado daržovių pardavėjas Alis savo dukterį pavadino Luna iš laikraščių. Kavinė ilga ir pustuštė, gal aerodromo. Tabako, troškių žiedų ir tirpstančių dūmų tvaikas. Griežti ir nebylūs veidai lyg senoj graviūroje atrodo. Ant mano kelių žaidžia dar neužgimęs vaikas. Prabyla tyloj garsiakalbiai, grindys, kaip ledas įlūžta, už tolimą šūvį ir verksmą, atvertais nervais už žmogų. Į savo meilę suku kaip į kokoną, kaip į lūkštą, dar niekam nenusikaltus į patį mažiausią žmogų ir sutelpa visas gaublys į siaurą laikraščio iškarpą. Pro langus lėktuvas seku kaip gyva oro gimnasta. Signalinės ugnys kaviniai švystė vis taigiai ir ryškiai. Į mėnesio šviesą nešu tą solidžią būsimą naštą. Mėnulis apsėmė mano pagalvį ir nemiga grįžta. Tuomet ežerai rūpės lyg ką tik iš lietos čiožyklos. Tuomet patenku į prožektorių šviesą aitrę ir kryžmą ir mano pravertos akys. Tuomet stebėtinai žydros, mėnulis apsėmė mano pagalvį, ant apšviesto stiklo matau vėl pirmykščius paveikslus, galbūt uolose regėtus, ir perregimoj naktį artyn prie mėnulio stovyklų vis kyla ir kyla sapnai, balionai, lėktuvai, raketos, mėnulis apsėmė mano pagalvį, jis skardą atlydė ir pluoštas skaidrių spindulių, per apsnigtas stogas smeigi ir popieriais užverstą stalą
ir tavo mažytę galvytę, užlėjo mėnulio šviesa, kaip mano užplūdusi meilė. 1965 metai. Kitas eilėraštis, mano eilėraštis, parašytas Jonui Mekui, Raitos kaktusas. Paskaitysiu iš literatūrinio almanako Dorė, kuri leidžia Neringos savivaldybės biblioteka. Ir jeigu jūs domina to krašto istorijos, jūs galite susirasti Dorę internetinėje svetainėje. Ir taip pat redaktorė Raimonda Ravaitytė Mejer prašė poetų, rašytojų bendrauti, siūsti kūrybą, kuri yra parašyta Neringoje ar apie Neringą. Jonui Mekui Raisos kaktus. Ji dovanojo kaktusą naujos knygos parašymo progą, žydinčią gėlę pasodintą į molio dubenį. Rožiniai žiedai tą žiemą pranašavo nenusakomą laiką kelionę, kai ji riedėjo nuokalnė, sėdėdama neįgaliojo vežimėlyje ir džiaugėsi buvimu šioje žemėje. Verčiau lapą po lapo, laiščiau kaktusą retai, o jis žydėjo ir žydi vasarą, rudenį, žiemą, pavasarį, tarsi siūstų žodžius iš anapus, jos žodžius regimus, neregimus, girdimus, negirdimus, iš vieno kranto į kitą, iš ano pasaulio, buvimo, nebuvimo, tarytum seniai regėto filmo, istorijos, apie jų plakančias širdis. Žydėti, būti, girdėti, klausyti, atversti, užversti, sapnuoti, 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 sapnuoti. Rožinius sapnus apie roželę, ryškių drabužių sudėliotų iš įvairiausių detalių ir spalvotų žiedų, per lietų vėją gyvenimo scenoje žydintis kaktusas, krantą nuo kranto atskiria žydinti upė. Ar išgirsi, ar atspėsi žodžius, gal norėsi būti kalbančiu žiedu? Jaučiu per dangų per kūniją artėja ir sproksta kaktusas debesyse. Du žydintys krantai atsiskiria nuo upės. Ačiū. Ačiū Daivai. Oi, kaip čia dabar bus, nežinau, mes eisim kažkur tai pasikalbėsim slaptam kambarėlį ar... Ar išeina, ar ne, nes sveiki visi dar kartą į atėjusios į pačius geriausius poetinio Druskininko rudens skaitimus. Žodžiu, iš tikrųjų, skaitimai ne tik patys geriausi, bet ir patys populiariausi. Tiesiog jau nebetelpa, jau iš susijaudinimo net Ričardas Šileika parašė, kad ir Dainius Gintalas skaitys. Bet pasirodo Dainius Dirgėlą čia turėtų būti, ne? Tai gal tada Dainių Dirgėlą ir pakviesim? Ar yra? Yra Dainius Dirgėlą. Tai prašom Dainius Dirgėlą. Ačiū, kad jūs nuo antro galo man patinka. Jo, nes aš kažkaip galvoju, reikia... Todėl, kad mes turim antros galus, tai kartais mėgstam. Gerai. Taip, va, tai jie, labai viskas susišokė, bus apie antrą galą. Čia Lenizas Bukovskis vakar buvo minėtas. Okay. Ir išleido šitą savo Bulokas išvertė Meilė yra pragaro šuva. Tai Bukovskio tekstas, o paskui mano tekstas tam Bukovskiui. Tai jo tekstas yra, kaip čia taip, kad tavo numeris vis dar telefonų knygoje. Visokie vyriškiai vis paskambina man ir užduoda šį klausimą. Tai tu tikrai Čarlis Bukovskis, tasai rašytojas, klausė jie. Kartais aš rašytojas atsakau, bet dažniausiai tai neveikiu nieko. Klausyk, paklausė jie. Man patinka, ką rašai, neprieštarausiai užsuksiu su poro šešiapakių alaus. Poro šešiapakių gulė atnešti, atsakau, bet tik jie neįsivydu. Kai paskambina...
Aha. Pagavot. Kai paskambina moteris, sakau, ak taip, aš rašytojas, aš rašau. Tik būtent dabar tai ne. Jaučios kaip tikra kvailė, kad tau skambinu, sako jos. Labai nustebau, rado savo numerį telefonų knygoj. Turiu tam priežasčių, atsakau. Beje, kodėl tau neužsukus pas mane laus, neprieštarautum. Ir jos atvažiuoja, dailios moteris, gerai nusiteikusios, gražiais kūnais, gražiomis akimis. Dažnai reikalai neprieina iki sekso, bet prie to jau įpratęs. Vis dėlto gera, labai gerai jas tiesiog žiūrėti. O retomis progomis netikėtai nuskyla, anaip tol ir ne tik tai. Kai jau esu 55 vyriškis, gavęs papis tik 23 ir iki 50 pizdavęs, pizdavęs jis netaip jau dažnai, tai gal mano numeris ir toliau laidėka įtrauktas į Pacifiką abonentų knygą. Bent iki tol, kol gausiu tiek, kiek statistinis vyras. Žinoma, man ir toliau reikia rašyti nenorius eilėrašius, bet įkvėpimo semiuosi iš čia. Nu čia Čerlis. Čerlis, čia. Dabar jau Čerlį parašyti. Jo. Duosim. Tiesiog aš parašiau seniau negu šitą knygą, bet galim jį įvairiai vertinti, bet labai smagiai kartais skaitus. Tai va. Nerokau ir negeriu jau gerą dešimtmetį. Kai noriu prisigerti ir apsirūkyti, atsiverčiu Čerlį Bukovskį ir mūdų su jo dviese, puslapis po puslapio iki ryto. Kiek tu mane gerbi ir kas geresnis poetas, snukių daužimo ir susitaikymo apsipylus kraujais, galų galėti griuvimo veidais į nematomą baltos mišrainės pliūdą. O kaip su moterimis? Su moterimis kaip? Žinoma, klausite jūs, irgi dešimtmetis abstinencijos. Staiga pabunda šalia mėgojusi mano moteris ir mūdu sutartinai sakome, Čerlis, sutrauka tu, Bukovski tu girtas dėdė. Prisigėriai, tai būk savo vietoje, varyk dar į kalkį artimiausią barą. Mūdu ir be tavęs mokame suvaikintis vienas kitu, mūdu ir be tavęs nešvankybių mokame, bei be tavo nešvankybių mokame visą tai išragauti nuo galvos iki kojų, krisdami laikinojo bedugnė. Ja, šitas geras dainių tavo šitas eilėraštis, prisimenu puikiai. Jo, žodžiu, tai gal mėtam kažkaip, ne, ten tuos žmonės, ne pagal sąrašą darykime. Išmetam? Išmetam gal. Išmeskim. Lau, kas čia dar yra parašyta? O čia kiek pastojo, o kas čia rezetas? Rezetas. Ar trezvas? Trezvas. Kaip čia kažkaip įdomi čia par... Čia tai žiūrėk, Molytė, tai Lukauskienė, o šitas tai rezetvas. Taip, taip. O kas čia parašyta iš tikrųjų, ne Z? Nu, čia tik aš vieną žinau. Ai, nu supratau, nu atsiprašau. Tai ką, tai Jonas Valonis. Nu, nei Jonas, nei Valonis neatsiliepia. Dar valgo paskutinį omletą. Šiaip tai labai gražiai juokėsi, kai skaitė dainius eilėrašius, labai smagiai reagavo į eilėrašius Sarapos. Sara, tu irgi tam tokia visada, kaip sakant, tos visos, tie visi antri, tas, nežinau, apie trečią. Apie trečią kažkokį ten, žodžiu, būsi trečias, ten, žodžiu, pas tave tas visas toksai. Domus. Ačiū už supratinį. Taip, mes stengiamės. Mums sunku, bet stengiamės. Jo, aš čia norėčiau taip sakant, ai, Arbinui paponuoti, dabar aš žinau, tau apie būtį skaitysiu, čia tokį nėrašį, taip, kad tyčia. Nu, tai netikėtumo efektas, fantastika. Vieną apie būtį iš Zbignevo Herberto Trapus būties uostai. Daiktai. Su negyvais daiktais visados viskas gerai. Ir mes jiems dėja nieko prikišti negalime. Man niekada nepavyko pastebėti krėslo, mindžiukuojančio nuo kojos ant kojos, nei lovos stojančios piestų. Taip pat ir stalai, net kai pavargsta, neišdrįsta suklupti. Įtariu, jog daiktai taip daro auklėjimo sumestimais, kad nuolat primintų mums mūsų nepastovumą. O, čia dar savo irgi apie daiktus. Eilėraštis vadinasi kojinės.
taip antras galas. Antras galas, gi dvi, pora, kaip dažniausiai. Aš čia antras. Parduotuvės autobusas. Kaiman atvykdavo sykį per savaitę. Suburdavo kolūkiečių spiekėmėje jautukų fermos pašonėje. Susispietę prie masalo dūgsdavo, keisdavosi juokeliais. Pagrindinis jų pirkinys buvo batonas ir duona savo ir gyvuliam. Ne vienam tai reiškia neregėtai gerus laikus, jiems ir jų karvėms. Priminė linksmą pandą ar spiečių, lengva žemė ir bevargo jiems patiems. Kas basas, kas sauliniais ar kaliošais, vyrai su apyšvariais vatinukais, lanskaronskiai, rubliai su rubliukais, rudakis kinsenas, rododedis užuolas, skarotos moteris su vilnonėmis kojinėmis, kumpa kvailelė liusė didžiulėmis ar slidės pėdomis, ateivė stora atrypusią lūpą, o vis dėlto per ją įskirta švelnumą lygi su visais. Viena iš savo vietoje pasodintų obelų, duodantį savitų šviesos vaizdžių. Jaučiausi tarp jų nematoma, bet ir nebejama šalin miestietė, dešimtmetė svetimos bandos jauniklį su viltimi, kad kas nors pastebės jos apavą. Dvejas poras tėtos vilnonių kojinių, įspraustas į didokus kaliošus, tikėjau. Patirs tai tarsi vienos bandos kvapą, stipresnį už politinės spalvas, krauju ir duonai tvirtinamas padėtis tarp kairės ir dešinės, miesto ir kaimo. Tasai kvapas įsismelkė į mane, kol prakaituodama nuo įtampos ir atsakomybės prieš genties kultūrą pramoko išmegsti kojinis kūną. Po truputį suprasdama, koks keistas, plikas padaras yra žmogus, turintis įtartinai keistų formų galūnės, buvau viena iš jų. Gyvūnas begėdiškai besislapstantis po kito gyvūno vilnomis. Aš sakiau, kad taip. Begėdiškai besislapstantis. Ačiū. Ačiū, Sarai. Tai siūlau... Ką siūlai? Siūlau pakviesti vietinį. Dzūkijoje atstovaujantį dzūką. Linkiu jį, kad jisai pas mus įslinktintų. Juozas Žitkauskas. Kad jis įslinktų tada? Kad įslinktų. Bet įslinkęs, kad darytų, ką nori. Juozai, labas. To čia vai pagaliu. Nu, tai šiandien. Labą dieną, labas rytas. Dzūkijoje yra, ypač Varėnos rajone, tokių kaimų, beveik visi kaimai apgyvendinti užeiviais, tokiais gražiais, kultūringais užeiviais. Vienas iš tokių kaimų yra Mardasaras. Ir visai neseniai išleidom tokių knygų laišką iš Mardasaro Valentino Šventinko sudarytų. Trumpa istorija tokia, Tadas Gutauskas, Leonardo Gutausko sūnus, Valentinui atbogino didžiulės dėžės Leonardo Gutausko kūrybinio palikimo ir jis žiūrėdamas, skaitydamas, sako, labai daug yra eilėraščių apie Dzūkiją, apie Šilų Dzūkus, reiškia. Ir na, taip kilo mintis parengti tokių knygų laiškų iš Mardasaro, Leonardo Gutausko tekstai, Paulo Ričardo Vaitekūno piešiniai ir Valentino Sventicko Mardasaviški guriniai. Tai Leonardas Gutauskas, kuriam po mėnesio būtų sukakę 85 metai. Kukucys, dzūkiškas. Tai netvarūs peizažai, nei garas ant stiklo, pilkas oras, laukai, ir toks pilkas dangus, ir migla, lyg drobulė virš merkio ganyklų, ir dudučio dudelė, dudų, dududų, keičia dvi balsį virpantis tribalsio ritmas, kukucys, lyg atskridęs iš freskų senovės Egipto, prabangus kaip poezija, paukštis vienišius, kurs dažnai vakarais prinezingės kyšulio kukuciuoja gražiai, ir gali pagalvoti, jog jis bando skaičiuoti gyvenimo pulsą, minutes, o gal netgi tavo dienas ir metus, kai jo balsas išnyra iš vakaro dulsvo, tarsi mėgčiotų angelo žingsnių duslokus aidus.
Leonardas Gutauskas. Ir savo paskaitysiu jums dzūkiškai, labai nesudėtingas, vienas kitas gal kokį mačiau girdėtą žodį. Kaip juos, aš jau tiesi po vakaras. Gerai, puikiai, galvos nekaudas. Taikingai. O, liūdna. Liūdna? Nieko, šiandien bus galima tu liūdėsi paskleidyti. Bandysim. Grybų karčio. Įsivirau šviežių grybų, o tokius atskyrau nuo galvokių. Galvokės raudonon lėkštėn su baltais žirnukais, kotokus silkinėn, užvėrų liūdų pipirų, pasmakavojau keliais babkavais lapukais iš plasmasinės, puškutė siūptelėjau raudonų prieskonių, cikelių žiupsnukus. Balsi kotokai pamėlynavo, galvokės geltonavo kaip geltonavai, cikriniai virci, o ne kokios būdės ar radioaktyvus jaucerudai. Tai to jie ir virci. Šviesios spalvos, šviesios spalvos, patrauklumo, gero kvapo, geros draugijos, valgytojų, atepti pažiūrėtojų. Užpiliau pomidorų padažą, biskelis metonuko, lašukų raudono vyno nuvarvinau, išsekavumo, mažu, o gali. Jėmiau maišyti kaštavos, užsitraukė kokia tai bibla, čiaudulys iš akių, išsunkė ašaras, užsirašiau paskutinius neprirašytus popierinio grūso lapus, nepadėjo. Galvukės gulėjau vambagis lamin mani, kotukai dar labiau pamėlynavo ir taip nesupratau. Ar jie net ir virci juokėsi žmoniai, ar cigailėjo, o gal tarpusavį taip ir nesustarė, kad tris iš jų, zuikė barevykis. Tus aitrus, Katrinus manantis palieka viškan kitų išmėginimų. Ačiū. Ale sugebėk, tu man ten parašyti, nu, juos. O Dainiau, tu Dirgėla, tu nepyksti, kad aš vadinu šitos skaitimus pačiais geriausiais, nes tavo skaitimai 16 valandą berods irgi tokie geri nusimato, ne? Vadinasi rinktiniai, o geriausi rinktiniai supratyti. Ai, tai šitie geriausia ten rinktiniai. Supratau. Nu, kadangi Dirgėla, tai labai panašiai skamba Daugėla, tai Linas Daugėla, norėčiau pakviesti Lina Daugėla. Tai be abejo, prašau. O, jis ant mano paltuko nesudrebėjo. Skaitys už Adamo. Bet juk niekad neparašysi apie tai, kaip viskas buvo iš tiesų. Neišdrys, pasiliksi savo, atidėsi tam. Kalbėsi apie literatūrą ten, kur derėjo kalbėti apie gyvenimą. Kur gyvenimas veržiasi gatvėn, lyg pamirštas namuose šuo. Juk tu niekad nepripažinsi, kas iš tiesų tave vertė prabilti tą vakarą. Ir apie tai, kuo rizikavai, iškvėpdamas visą savo rūką, ko iš tiesų norėjai, irgi neparašysi, nepanorėsi dalintis. Lūžis, po kurio randasi balsas, kas uždega to žiburių stilėjimo žemėse, prarastose teritorijose, neparašysi apie tai, jog iš tiesų pats nelabai tikėjai, kad ji pasiryžusi klausytis, kad jis tenk suprasti pasislėpus ir žolėje akmens kalbą. Štai aš, štai mano širdis, ji neplaka, visai neplaka. Tiesiog nepais, tiesiog nesiklausyti. Metas išeiti iš tamsos lyg iš ligoninės, metas dėkoti ir dainuoti, metas išeiti, metas ryštis. Ugnies laivas, taip lietai apsigrėžiantis ore virš mūsų, taip rūšį prasmengantis į nakties siaubą. Metas ryštis ir kalbėti. Metas išeiti iš nakties. Metas įveikti lūžius. Poezija, opiausia, svarbiausia poezija. Poezija primenanti tušius laukus lapkritį. Galima tik nujausti, kas norima pasakyti. Galima tik džiaugtis. Galima tik skaityti iš naujo. Ir savo paskaitysiu vieną iš senesnių blandumai. Vis labiau pavargstu, vis labiau aidisansančios pušis. Vis dažiau įsirioglina kandysi rūko nugarkulį. Naktis braukia praeivių šalį gatvį liūdėsių garmaną. Gruodas kiemų žegnoja, tačiau tarsi vasaro dušnų. Bet dušniau ir sutema sunkiai sutemsančios kverų. Į alijas pavirsta įlūtės patvinusios, kur gyvenai. Taip į samaną skirtus vėlė prisisprogusi gverą. Ir vaikystė diktuoja šarma, vos net mintinai. Atsijuoja vėl nuovargį, vėl nusikosė kandis.
Liūdesys vis kartojas naktim, tarsi nelegalus. O tada tik alėjas, kur būta, kur prietamas blandžios į degtukų dėžutę surinko dantis išdaužytus. Bet jau tik kaip tenai repetuoja netyčių ir mus. Nors randai nekintantis dėsniai, seniai sunyko. Ačiū. Ačiū Linai Daugėlai. Dabar Ričardas kažkas. Taip, tai man labai gražu, kai dominuoja asadai kokios nors spalvos, o šiandien labai nemenkai dominuoja mėlynos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tai, bet toj pusėje tai aktyviausiai tai yra tas Čilaitė, tai mėlyna į sceną. O to mėgštumėjau, reikia mėlyną apsirengsiu. Panašias kalbos. Jonas Reukūnas, tą naktį. Tą naktį sukasi žvaigždynai, kaip karuselėje vaikai. Tą naktį brendo atradimai, be klausimų. Kodėl ir kaip? Per žemę ėjom lyg per širdį. Lietai, laimingai sukauptai. Ir gera buvo neatskirti, kur mes, kur žvaigždės, kur daiktai. Ir vėl pasaulyje nebuvo kalėjimų, ligų, karų, tyli šviesa vienodai sruvo mums iš rytų ir vakarų. Mes augom taip, kaip žolė saugė, tylėjame kaip ežerai. Ir gera buvo nesisaugot, nebūkštų, kad ne tai darai. Išnyko metai, mokslai, eilės, ir buvo leista tau ir man priglusti prie žemės ir prie meilės, nuskrieti erdvė, nugrims dugnan. Tai buvo Jonas Reukūno eilėraštis, tą naktį iš rinkinio Raudoni šermukšniai. Raudoni šermukšniai išleisti 1966. O dabar mano, esu tik tai balsas. Sienoje pėdsakai nutrintų prasmių, grioveliai vandenį sugrįžti, takelį žmonėms pareiti namo. Nuo sienos iki smilkinių spraksi tyla, kryžiai, kryželiai, likimai. Matuojasi garsus, kaip suknelės, kaip švarkus. Jau kartą nutrinties, kelias eilėrštį ilgas. Oras laikau krūtinėje, tas užšyla nuo širdies. Esu tik kaip balsas, nutrintoms raidėms ir kryželiams. Mano tariamų žodžius vėjas nešioja, sklaido. Ir gula lentos ant medžio polių į gyvenimus, kurių nebėra. Vakar Juozo Žitkausko vis klausinėjau, rašinėjau žinutės, vis klausiau, ar yra, ar jau yra linksmų. Trečią valandą, sakė, ne. Septintą valandą parašiau, ar yra linksmų. Nu, sako, biskiai jau yra, bet dar nelabai matosi. Tada paklausiau, o kasgi tie patys linksmiausi? Jau ten buvo apie 10 valandą klausimas. Tai atsakė, kad Albinas Galinis ir Tadas Žvirinskis. Tai norėjau pamatyti Tadą Žvirinskį, ar jisai iš tikrųjų tą linksmumą sugebėjo atsinešti čia. O, yra, puikiausiai. Aišku, netoks dabar linksmas atrodo, bet... Kodėlgi? Ai, vis dėlto viskas... Man viskas puikiai. Viskas puikiai. Na, tai džiugu, tai džiugu. Labai džiaugiamės visi. Na, aš gal poezijos nelabai linksmos, tokios rudeninės norėčiau paskaityti. Ir neatsimenu, galbūt jau būsiu skaitęs Gintaro Gutausko sugrįžimą, bet kažkodėl man atrodo, kad šiandien tas eilėraštis ypatingai čia nuskambės. Sugrįžimas. O chiromantė rudens į medį trenkęs ir pavirsta simfonija apie draugystę, lyjo žiedo ir vandens. O voras su pasitinkle, nikus peizažas siurbė jėgą ir moteris vienutė miega, o gal apsimeta miega. Keleivis brenda per lapus, kaip per mintis diena nebūs, kaip priešas iš gražaus lėktuvų, katapultavęs į kapus. Ir balto medžio šakelė prabėga alkano šešėlis,
sugrįžta nusišauti šėjas, su kulkos šypsana bailę. Savo paskaitysiu rudeninis. Trimitai skardus skamba danguje, pleištų rikiuojas, gervės kadrilė, pro baltą baltą debesijos pilį, pietuos nagrimstas krendančius, vaja. Prabėgo vėliai vasaro laukais, tarytumai kokia pasiūtus lapė, chameleonais pasivertė lapai, išsižada žalios spalvos, net tais. Tikėjome mes pranašais išties, pamiršom rudelį, paliūdną dievą, kuris lygerinio nelinksmą dieną, sulygino gyvybės ir mirties, tikėjimo ir nevilties dalis, kiekvienas gaus tik tai, ko nusipelnės, ir šypsos į jūsą, aukso velnės, saulutė šviečia, šviečia, bet tuoj lis. Ačiū. Dar šiandien lis turbūt, ne? Čia ar lyjo čia turbūt tu kalbėjo? Turbūt tu kalbėjo. Tai gerai, kad dar yra, kad dar rūdienį daug gėlių yra, eini ir dairaisi ir iš tikrųjų labai panašios Druskininkuose gėlės į šunis, ar ne gėlės tai šunis? Šunis kaip gėlės? Morkos kaip gėlės? Nežinau, morkos kaip škrapai. Šunis kaip gėlės. Gėlės. Šunis yra šunis, bet gėlės yra gėlės, bet šunis tarp gėlių irgi gražiai žiūrisi, ne? Irgi kvepia, kartais gėlės kvepia kaip šunis. Ir poetai tarp šunų gerai žiūrisi, beveik kaip poetai tarp gėlių. Tai Diana Paklonskaitė. Išleidusi naują knygą, kuri beje buvo labai prie komisijos svarstyta, kaip viena iš rimtų kandidačių į Jotvingių premiją. Tai va, tikrai nuostabi knyga, bet čia, ai čia Liudvikas iki pajėsi gandau. Tai nuostabi knyga. Tai gerai. Bet taip, pasakysiu pirmą Liudviko. Aš galvoju, gal čia ne ta žmogus ir ne... No. Bet čia... Liudvikas. Neapsakomų greičių nerdamas, sustoja akimirksniui, nugalėjęs traukos dėsnius, pagreitį ir inerciją. Staiga kerta stačiu kampu ir kaimo išvietėj nutupia tau ant rankos. Žvalgosi didelėms smaragdo akim, ką čia žmogau veiki. Jis žino, nekirsi kita ranka, kaip įpratęs musiai ar uodui. Visa aviacijos pramonė, milijonai žmonių tyrinėja laumžirgį. Kaip padaryti pasauliui mašiną panašią į laumžirgį. Laumžirgiai nekrenta kaip lėktuvai, laumžirgiai tupia kur nori, laumžirgiai skrendant negenta jokie mechanizmai, laumžirgiai skraido tyliai, nedaug die jai pavyktų. Nu, savo paskaitysiu tokį labai linksmą. Kažkaip neseniai parašiau, tai jis nepastovėjęs ir kažkaip iškiniai jau buvo skaityti, bet jis labai tinka šitai provė, tokia metagausius, tai galvoju, kada dar šį paskaitysiu, ne dabar. Bet jis nepastovės, bet tikrai truputį pagulėjęs. Nu, mažai. Nu, bet ne. Dviejų eilėraščių skaitimai Vytauto Kazimiero Jonyno galerijoje. Laukiu šeštadienio ryto, nes 11 valanda tinkamiausias laikas poezijai. Akis po nakties pailsėja, išmiegoti alaus likučiai, o ir kiti dalyviai dar neįkaušia. Nesistumdo, garsiai neburbuliuoja, nesistoja koks plačiakatis ir nepavogia vaizdo. Čia vietos užtenka visiems. Jaunieji žodžių alpinistai užkariauja laiptus. Ir jauku, lyg tunotum Everesto papėdėje. Be to, tik du eilėrašiai, du. Vadinasi, nespės išprakaituoti pažastys, neižius gerklė, neužlūsų balsas ir tikėtina lengviau užlaikysi dėmesį net nuobodžiaujančių poetų. Laukiu šeštadienio ryto, nes žinau, atsistosiu prieš mikrofoną vieną iš pirmųjų. Nereiks kentėti ant degančios kėdutės iki renginio galo, kai visiems jau išeinant staiga susivoki, kad negirdėjai pusės žodžių, laukdama, kol bus ištartas vienas, tavo pavardė. Laukiu poezijos skaitimų Jonyno galerijoje. Ten Dainiaus ir Ričardo magiškas paprastumas perpetuoja dar nuo pernykščio rudens. O žiūrėk.
Ačiū. O žiūrėk, ir saulės pluoštas įkrinta pro medinio stogo langiuką. Ričardas sako, na va, turime už tiem skaitėmam himną. Paliks dabar muziką parašyti. Parašysim mes muziką. Šiandien parašysim. Nu va, yra kas. Taigi mėlyna spalva dominuoja, kaip sakėjai, Ričardai. Parašys, žodžiu, žmogus. Taip, tai prie Jono Valonio parašyta pakšt, pakst. Ar tai čia pokšt? Yra pabaiga, čia yra, o pilnai tai skamba taip. Sandra Petraškaitė pakst. O aš perskaičiau pakst ir galvojau, kad tai jaustukas arba ištiktukas. Bet sakė, čia pavardė ir reikia A ilgąją tartą. Tai ate pakšt? Ne, pakst, S, pakst. S, S. Jo, pala. Sandra Petraškaitė pakst. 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 Ar taip? Tai kviečiame tada Sandra Petraškaitė pakst. Taip? Pakst. Pakst. Bet pas tai K parašyta, ne? Ir K parašyta. Tada būkite paps. Labai džiaugiuosi, atvykau iš Vokietijos. Pirmą kartą gyvenu Vokietijoje prieš 20 metų, bet pernai išleidau šitą knygą. Kiaunis jaukinimas ir pakvietė čia įskaitimus. Atvykti negalėjau, nes buvo per greitai kvietimas. Tai šiais metais apsižiūrėjau, kada vyksta ir norėjau sudalyvauti ir pamatyti, tai labai džiaugiuosi, nes mintise tenka būti, nuotoliniu būdu ir taip mintise kartu. Todėl galvodama, ką norėčiau paskaityti, kur sudalyvauti būtent šituose skaitimuose ir tai rengdama vieną šventę, nes vadovavau lituanistinėje mokykloje su vaikais apie angelus dar šventę ir vaikams buvo labai daug įrašio apie angelus, kalbu, man reikia irgi įrašio apie angelą. Tai ieškodama, aš suradau įraštį, kurį iki dabar ir buvo, ir kalbu, va, dabar turėsiu progą ir šitą įraštį. Tai yra Aido Marčėno įraštis. Ir skamba taip, klausau, ką kalba angelas balse. Aš nieko negirdžiu, galbūt tik vėja, bet viskas tą sekundę nuskaidrėja ir tampa man gyvenimo prasme. O dabar mano, mazgoju keramikinę plokščią lėkštę. Jos pakraščiuose įsikerojusi citrinmedžių sodą, žiedus ir šakeles su vaisiais. Be mat sužiūrė į mane du rojus paukščiai, sustingstu, kad neišbaidyčiau jų. Smiliume atkrapštau pridžiūvusią obulio odelę, pustę nupučiu kavos tirščių gruzuliukus nuo blyksinčių fazanų laivų kaklų ir plunksnų. Krūptelinę nuo švytuoklinio laikrodžio monotoniškų dūžių švarcvartų stiliaus, ne nuo angelo balsų liepsnojančio krūme, bet nuo degte degančios tylos, jos smilkstančio švarumo gūsio. Įdomi, vieną žodį skaitėte be kinių. Nusijėmė tą akinius? Žodį dėjo tą akinius. Tas žodis buvo koks? Krūme? Ar ne? Tikrai? Sako linkt. Bet autorė nėra tikra, ar tai buvo krūme, ar ten buvo... Tai aš tai galvoju, kad Jonas Valonis pakst, o čia yra Sandra Petraškaitė papst. Taip buvo. Na kągi, skamba kaip kvies kažką prie lentos. Gvidas Latakas. O, tai skaitant reikia pasirinkti. Jo, prašome. Mesk. Stasi Ligutaitė. Šiemet jinai buvo pretendentė ir konkurentė, dėja kitaip gyvenimas susiklosti likimas knygų ir žmonių. Galvau susipažinsiu, nebesusipažinsiu.
Bet parašyta beveik kaip mano. Tai labai džiaugiau šitą eilėraštį užtikęs. Aukštas buvo dangus. Visi išrinktieji turėjo ragus. Visi pasmerktieji turėjo nagus. Bet niekas sparnų neturėjo. O aukštas buvo dangus. Kareiviai užsnūdo, nušveitė kardus. Bajorai pamiršo garbingus vardus. Ir niekam sparnų nereikėjo. Nors aukštas buvo dangus. Paradoksas. Atsimenu, ką pernai skaičiau kito. Tai buvo Algimanto Mikutos. Na, o ką savo skaičiau, aš neprisimenu. Taip tau ir reikia. Tai jeigu tas pats bus, nu tai jau ką, tai bus tas pats. Visi pamiršo irgi turbūt. Sarai galėtų būti dedikuotas, kadangi ta pati tema. Tai ne plaštakė, o stambioji kandis. Priperėjo kandžiukų į mano vilnonės kaubojaus kojimas. O tie nevidonai maži. Sukapojo savo danteliais aštriais mezginio aiškį struktūrą. Perkite savai, kur norėjo, nupjovė, sugumuliavo, surišo, mažą pasaulį su dėsniais savais, į kitą pavidalą pervertė, artimesnį gamtos tvarkai. Sukarpė, sudžyrino, sukapojo, vientisą mezginį į skilių muziką. Pridžiazavo, ne vietoj taip sakant. O jiems visada vieta ir visada laikas. Žodžiu, palauk jiems nėra. Ir man teks prie šito gamtos ritmo pratintis. Vaikštant, šmežuojant po žmonės, kojiniam to sužeistosio. Ačiū. Tai va, Vyto čia paroda, kas nematėte, išeidami pažiūrėkite ir mes sutarėm, sakė, visi po medalį pasimot. O ten pala, po stiklu. Tai pasiima tas, kas plaktuką atsinešė. Bimt ir medalį, op. Tai ar pasiimi plaktuką? Aitė mes, tai tada aš turiu taip visi, kai išėjim. O su Dainium pašnekėjom, kad kitą metą Gvidas, jeigu norės skaityti, mūdviem turės padaryti. Po medalį. O taip, Gvidas. Jūs sveikti medalį, nes nuostabus formatas. Kadangi visi esame egoistai, o čia reikia skaityti kito eilėraštį. Dažniausiai tas kito būna geresnis už mano. Jėga. Jos, sunki misija iš tikrųjų. Tai pažadėjus jau, negalima sakyti, ar kaip čia? Nu taip. Kad judu nudrošim iš bulvės. Aš nenuoju, nes... Bulvės! Mes mane iš svogūno tada nudrošim. Pažadu. Gerai, dėl tave aš bulvės mane iš svogūno. Nu gerai. Bulvės su svogūnais, sutinka. Tai va, labai smagu, kad lietuviai gali atvažiuoja pas mus iš kažkur, iš Vokietijos, reiškia. O dabar, pavyzdžiui, iš Škotijos. Ir kaip gera, kad atvažiuoja tik į mūsų rinką, tik į mūsų skaitimą. Ačiū, skaitai dėl to skaitimą. Kitur nebeina skaityti, ne. Rūta Jonuškinė. Kitur nebeina skaityti. Taip. Rūta. Kito poeto eilėraštis. Vladas Šlaitas. Peilio smūgiai žievei. Metai manęs nepakeitė. Aš vis toks pat. Vis amžinasis kūdikis. Kas yra metai? Tai tik tai lenktiniai peiliai ąžuolo paviršyje. Lenktiniai smūgiai blyksteli paviršiumi, širdies nepalietė. Na ir mano tokie, kaip aš sakau, išpažintiniai eilėraščiai, bet nereikia galvoti, kad čia tik aš. Čia yra, kaip sakyt, įsmeigtas kuolas ir akinys aplinkyti. Pagaliau ištrūkstu iš namų, kur beprotybė dauginasi žiedais, sėklom ir lapeliais. 24 valandas per parą, 7 paras per savaitę. Kas aš esu? Koks mano vardas? Kas mano smegenims? Ar tyrėjas mokslininkai? Esu pamesta ir pasimetus, kur mano namai, vaikai, pinigai, nuotraukos, kur tėvas ir motina. Pagaliau ištrūkstu iš namų,
iš kurių pasiima tik viešpats. Autobusais, traukiniais ir lėktuvais lėkiu į gyvenimą, į tą Dievo puodinėlę, kvepiančią vandenimis ir debesimis, žydėjimais, vytimais, pavasario pumpurais ir rudenio lapais, ištrūkstu, skrendu virš dangaus salynų ir mieguisto rūko, gardenuosi Vilniaus grindiniu, vienas garsus tapytojas visada trumpam dovanoja man savo lovą, pats, kaip viduramžių karalius, įsikrausto į savo karalienės miegamą. Gyvenu tarp paveikslų ir skulptūrų, peizažų ir molinių žvėržmogių, tarp molių ir dažų kvapo, langai rėmenti alijošiais ir pelargonijom, miegu kaip užmušta, nieko nesapnuoju. Dingsta košmarai, kuriuose visi keliai atlygatvius, muziejai ir bažnyčios, mirusieji ir gyvėjai, nieko blogo nepadariau. Bet nedaryti blogo nereiškia daryti gerą, sakau kunigui. Elgeta, kuriam į delną įspaudžiu pinigą, linki niekad nepatirt alkanos vienatvės. Tegu sekasi, tegu sekasi, tegu. Visur pasivėja skambučiai. Maži vaikai kelius mindo, didelį širdį. Patėvis mano, Leoniukas, mylėjęs mano motiną kaip šventąją, laukė su šakočiais ir trejom devynerio. Motinos jau seniai nebėra, bet jos siūlai, verbalai, adatos ir guzikėliai, kaip švenčiausios relikvijos, stovi nejudinamos. Ak, tos tavo poezijos, linksi Leoniukas, mano buvo kitokios. Rauda atsisveikindamas, viešpats visiems mums gimusiems išsiunčia kvietimus. Tik niekada negali žinot, kada juos įteiks tau tarnaujantis angelas sargas. Pasaulis dalinasi keliais ir kryžkelėm, plunksnom ir dilgėlynais, draugais ir priešais. Nedarau blogą, bet nereiškia, kad darau gerą. Žmonės šypsosi, kalbina, vienus pažįstu, kitų ne. Dalinuosi žodžiais kaip duona ir duona kaip žodžiais. Tiek veidų per gyvenimą, visų nebeatsimenu. Skaudžiai galvoju, kur ją matyti. Valandų bėgime, klasės draugas, atsiunčia atsisveikinimo žinę. Pats rašyti nebegali, parašo sesuo. Per ilgąją pertrauką bėgdavom, susikibę už rankų knygynam pirkt knygų. Paskui, daug vėliau, pasakiau jam, kad išteku. Ir lik šioliai matau jo akis. Tamsoj, kaip šešėliai ar žvaigždės upe, plaukė mintys iš tūkstančių knygų, ypač Bredberio ir Hemingvėjaus, apie sutiktus ir nesutiktus, apie mylėtus galvoju, apie esamus būsimus, apie dieną ar naktį, nes nėra dabarties. Už akimirkos brūkšnio praeities atmintis, atminties amžinybė, dienai mainantis rūbą, kryžum krentu į geltonais narcizais išmargintus patalus ir kas vakar meldžiuosi, Dieve, neleisk man gyventi 100 metų, leisk numirt, kol matau ir jaučiu, kas esu, sustabdyk ir nutildyk bebėgančią. O dukra atsidūsta ir sako, šventųjų paveikslų tavam kambarį vis daugiau. Sensti, mama. Man tai iš tikrųjų čia smagu būti ir dėl tavęs, aišku, Ričardai, dėl tavęs, dėl tavęs. Bet iš tikrųjų, šuniukai čia, o, šunys kaip gėlės. Kaip gėlės. Šunys kaip gėlės, gėlės kaip šunys, jodis šunys, baltos gėlės. Tai, bet šita, kad iš tikrųjų puiki proga pasiklausyti puikios poezijos, o žmogus atvažiuoja iš kūrišą, iš Škotijos, sakykime, nuo kalnų, kažkur ten nuo... bedugnių išbrenda žodžiu, skaito tokius puikius eilėrašius ir toks jausmas, kad dar su tuo rašykliu jis skaito, tai turbūt dar skaito, ai, čia kažką tai pabraukia, dar čia kažką pataiso, žodžiu, redaguoja čia pat.
Tai va, kažkaip tai žmonės sugeba. Moteris, sako, nevėl, tai gali kelis darbus dirbti vienu metu, ne? Įdomu yra tai, kad kai jisai, Ričardas Šileika, išbraukė tos žodžius, kuriuo aš neperskaičiau, jis taip subraukė, tad aš supratau, kas čia parašyta, bet nesakysiu. Taip. O gal dabar imsiu ir sužaisiu, visai kažkaip tai aš norėčiau pamatyti veidą, kurio nepažįstu. Tai dabar aš tada pakviesiu, ir čia jisai už sąrašo jau ribų net parašytas. Nu bet, nu ką, nu mes gerai anarchistai šiek tiek, ne? Mes darom, ką norim. Pietus palauks, pietus, sakė, bus pusė dviejų, atidės kažkų skaitimo. Atidės pietus šiek tiek, gal net susitarsiu su Uršulė, gal iki antros valandos netgi nustumsim pietus. Taigi, kviečiu Eglę Murauskaitę. Išėjo? Ar šešėlis, sakė, kaip ir balauks? Išėjo šešėlis. Nepavyko jo. Tautvydo dabar Sinkevičiūtė. Nes jis taip veržiasi, kad aš jaučiau, kad jinai mane nužudys, jeigu aš jos nepakviesiu. Tautvydo, ateik. Tautvydo dabar Sinkevičiūtė. Noriu perskaityti Gintaro Patacko eilėraštį iš jo senos knygos Išvarymas iš rojaus. Vaikendas su teigiamu herojumi. Ta atributika buities. Protezai brangus ir patogus. Vilties injekcijos pastovios. Nebepatenkina. Kuities po savo šiltą embrioną bandai suras kažką aštraus, mažytę rakštį ar koloną, kurios jos kūjis neišlauž. Bandai drebėt nuo šalčio dūrių, patamsi atsuki dujas, o triukšmas už buveinės durų tau siūlo negandas naujas. Honkongo gripa, kainų krizė, suluošintus idealus, vaizduotės apšviestas striptizą, kuris beveik amoralus, nesugebėl suot, pulsuot, tau trūksta balkio arba šulo, tartum lėktuvai parašiuto, kaip priverstas katapultuot. Pasaulio turguose, laukų, tyloj prašai ligoto kūno, Edipo išdurtų akių, ar bent nepilna vertiškumo. Žiūrėk, štai prieš tave didžiuojas, koks nors nuskūrelis pižonas, vikendo gaminys įlindęs, išviesų fratą ir cilindrą. Tu jam pavydi kaip otelas, raudono veido ir spogų. Išaugusių metų sunkių, jam vietoj smegenų lastelių. Štai kūnas siela susitiko, ir meilės santykiai šventi, staiga nutilo iš aukšty, nukrito iš aukštybių, jie mėgaujas, o tu kenti. Nesugebi išvykto vaizdo, varžtų sugniaužusio mintis, kada domų ir rojaus vaisių, kaip jėva patiekė žaltys. Žvilgsnių sekioji pavyzdžių, rausuotojo beformę burną ir skelbi laikrašios, keičiu tris kambarius į vieną urvą. Vėl švilpia vamžiai, graužiai švinta, uranas ekstremuoja švina, tačiau kas rytą prieš aštuntą civilizacija atkunta. Tave sujungus su būtu, dalina viską iš daiktų. Tu iškrenti trapus likutis į darbą, rudenį ir liūtį. Ir pamažu gyventi darosi. Gražu. Thank you.
vienas iš ciklo homunkulai. Vieną kartą išgelbės ne viršūnės baltos Alpių, ant kurių beveik apampės, tu ieškosi išeities iš juodų būties fantomų. Perskaitytų knygų tomai, išardyti lyg atomai, netgi rankos neišties. Ir galbūt tau teks nutilti ir žemyn pažvelgt nuo tilto. Viskas sumalai miltus, ragana plaukais juodais, o gyvenimas lyg laivas, vėl prapeiks upe neblaivas. Vien tik vairininkas laikas dar švaistysis pažadais, tik kalbos gimtosios žodžiai, inkarais į dugną godžiai, įsikirs, nors nenurodžiau, kamgi reikia tos gelmės. Jei nuleisi echolotą, tai sustingsi tartum lotas, nes taisyklė neišklotas, vandenynas kaip ir mes. Ačiū. Nu ką, kviečiam dabar poetą iš Aukštaitijos laukų, kur gamtos iki kelių, iki bambos, iki kaklo, kur tik jis gali pamatyti kiaurą dangų su visom žvaigždėm. Benediktas Januševičius. Sveiki, bičiuliai. Aš pradėsiu nuo ukrainiečių poeto Maksim Kristof vertimo. Jis persikraustė į bučą 2021 kovo vidury. Išsinomojo mažytį būtą cokulėje ir įsitaisė katiną, kurio vilna buvo eklero glaisto spalvos. Jis eidavo į anglų kalbą, sporto klubą ir išpažinties. Mėgo stebėti krentantį sniegą ir migloje išnykstančią gatvę. Jis klausydavosi Radiohead, senųjų Vokian Elze albumų, lietaus, griaustinio bei širdies dūžių mergaitės, su kuria užmygdavo mažyčiame cokolinėme bute ir pabuzdavo ir bučiuodavo jo šiltą veidą. Spaudėsi prie liptaus jos kūno, nerdavo delnų į jos plaukų bangas ir kapanodavo stentą ir simusė voratinkė. Jinai paliko jį rudenį, taip kaip paukščiai palieka miškus, taip kaip inžinieriai fabriką po pamainos ir išvyko į Lenkiją, kad ten pasiliktų. Jis paėmė katiną panašų į pyragaitį ir pasakė, katinė, mums reikia keliauti. Mus kaip rytas, kaip gyvenimas, kaip lyga užklupo šaltas, kaip ledas, karas. Pamoka pavadinimo, ramus gyvenimas baigys. Migloje išnyksta gatvė, pliaupia lietus, jo nieks nesiklauso. Katinas išbėgo į lauką, vardu vėjas. Ant kryžiaus tarsi asmens tapatybės kortelėje parašyta, čia palaidotas numeris 234, amžina atilsi. Jis svajojo nukeliauti į Patagoniją, užmegzti romaną su roko muzikantu, reinkarnuotis į carienę ar žuvį. Ketino parašyti knygą apie tai, kad atmintis trapi kaip krembriulė plutelė, pažeidžiama kaip meilė, išbyra kaip smėlis tarp pirštų ir pranyksta, pražūna, nebūna. Ji mėgo savo dviratį ledus su kondensovke, rinko pageltusius lapus kaip pašto ženklus, mėgo žiūrėti debesis, kuriuos išbarstė tarytum spragėsius, kino teatre nevalyvas berniukštis. Viena keliavo į kalnus, kad atliktų inhaliacijas miškų ir orų, rinko mėtas ir gauromečius, rinko žvaigždės, išdėliodama atmintį tarsi nuotraukų albumą. Jos tėtis žuvo 19-aisiais, jai buvo 14, kai mama išvyko į Italiją ir nesugrįžo. Ji nepalaikė santykių, vis laukė roko muzikanto. Kai žiema nutarė pasilikti, bent jau lygi rudens, garsiai ir skaudžiai pranešdama apie tai, ir gatvėse padvelgė bauginama tyla, ugnim ir žeme išsilakstė varnos. Tuomet ji nesutriko, nuo viršutinės lentynos paėmė butelėlį su džiovintais gauromečiais ir čiobreliais, užplikė žolę, supylė į termosą ir nunešė į postus teritorinės gynybos vaikinams. Ant kryžiaus tarsi ištatuiruota. Čia palaidotas numeris 457, amžina atilsi. Ji gyveno šalia parko, nedidelėme name, maitino voverės, maitino šunis, maitino girtuoklius, buvo rudens sergėtoje ir sergėtoje prisiminimo išbarstytų kaip cukrus. Jei buvo 54, ji dirbo komunalinėje įmonėje,
Dėvėjo mėlynus epicentro drabužius ir važinėjo dviračiu. Dažydavo nagus tamsiai raudonai, dažydavo lūpas tamsiai raudonai ir kas ne, ją lankydavo tamsiai raudoni sapnai. Ji žiūrėdavo kalbą Ukrainą, šluostė ašaras baltą nosinaitį ir prisimindavo vaikystę, kokia šilta tuomet buvo saulė, prieš miegą skaitė kokotiuchą ir nepdavo tarsi plaukikas į vandenį savo sapnus, tamsiai raudonos tarsi nagai, tamsiai raudonos tarsi lūpos. Laukdavo šeštadienio, kad nušluostytų dulkes kambariuose ir skalbtų drabužius, iškeptų šarlotę ir galvotų apie praeitį. Ją nužudė kovo 5-ą, sukančią savo gatvę, važiuojančią dviračių, nužudė kaip naktis nužudo dieną, kaip ruduo nužudo vasarą, nukryžiavo kaip KPVT seriją. Ant kryžiaus kaip skelbimų lentoje parašyta, čia palaidotas numeris 451, amžina atilsį. Gatvėse ir laukuose radosi naujos Golgotos, tik tai kulkos vietoj vinių, tik artilerija vietoj iečių. Norėtų skaičiuoti dienas iki vasaros, skaičiuoti kačiukus, skaičiuoti vaikus, skaičiuoti žvaigždės, skaičiuoti lygi 100, užmiegant. Čia palaidotas numeris 176, amžina atilsį. Čia palaidotas numeris 201, amžina atilsį. Čia palaidotas numeris 163, amžina atilsį. Čia palaidotas numeris 308, amžina atilsį. Ir maniškis, pasaulis pilnas veidmainių ir melagių. Plekšnės ištirpsta jūros dugne, litoksiai pupso dykumoje kaip akmenėliai, kalnų ožys svargiai pastebimas vulėtame kraštovaizdyje, aštunkoja ir kameleonai keičia spalvas, žaltys kitas iki krenta apsimetęs negyvų, skraidantysis drakonas glunda prie medžio, nepalikdama šešėlio, medūza, facelofora, kamčiatika, plūduriuje tarytum keptas kiaušinis, savo ruoštu apikaklėtasis driežas išskleidžia apikaklę, atsistojant už pakarinių kojų, šnypšia plačiai išsižiojas, daužo uodegą per žemę, vaizduoja baisesnį, nei yra iš tikrųjų. Samanotoje varlė lengva palaikyti samanų kupsteliu, vietnaminė gyvalas dešapu, žiogas onomarkus uninonatus puoselėje žalio lapo įvaizdį, plaštakė kalima inachų sutrešusio, jos pavyzdžiui seka lapšuvį ir lapauodegis gekonas uroplatas fantastikus, Pietų Amerikoje gyvuojančio sparnuočio laniocera hipopyra jaunikliai pasidabino oranžiniais pūkais, stengdamiesi įtikti nuodingų vikšrų mėgėjams. Tuo tarpu sklandūno papilio kresfontės atžalos dedasi paukščių kakučiais. Dėl vienažėdės kalsiauliarijos apskritai nesutariama. Vieniems jį primena laimingą ateivį, kitiems šlepetę. Psichotrija lapė žiedpumpuris atrodo tarsi ryškiai raudonos lūpos. Kislusis elnegrybis ropščiasi iš po žemių, nelyginant numirėlio pirštai. Iš vidų žavėjų dėžutės nesunku patikėti, kad tai mažos kaukolytės. Pražydusi kartuolė aristolochija salvadorensis įkūnyje dar tą veiderį. Vėžleblakė sferokoris anulus ant nugaros nešiojasi Picasso paveikslą. Žuvėdra larosterna inka puikiuojasi Salvadoro dalį ūsais. Leisiu savo nuslėpti po įspūdingi hidnoro genties augalai. O palmės ir artėja dėl to idėja šaknų neturėčiau minėti. Beje, orchidėjos ypač tumanios apsišaukėlės. Kaliana major žiedas rodo skrenda kaip antis, pekteilis radiatas, sakyčiau, baltas garnys, ofris bombiliflora įtkvatojantį kamanį, anguloja uniflora suvystytas kūdikis, kaladienėje melonėma ėmėsi šokančios balerinos vaidmens, orkės italika lyg nespėjęs apsirengti žmogutis, dendrofilaks lindenijai turi vaiduoklio bruožų, gabinarija grandi floriformis plevena angelų, peristerija elata iš akies lūpta šventoji dvasia. Gal todėl ir maldininkas, himenopus koronatus, įsitaisė ir orchidėjo žiedo pavidalą. Ir panašiai. Žmonėms sekasi vis su kažkaip tai maldininkų rasti Lietuvoje, ne? Ypač Dzūkijoje. Va, ypač Dzūkijoje, vis kažkaip savotiškai pavyzdžių žiūrėjus. Viena nuotrauka, kita nuotrauka. Nu, gal dėl to, kad aš pas labai pamaldus, tai nesutinku nei vieno maldininko. O taip atsiprašau, jūs čia kažką, aha, gražiai, vat kaip tik, aha. Taip, jūs kažką sakėt? Aš jau pasakiau. Jau pasakiau. O tu girdėjai, kad pasakė? Mirktelio akį. Supratau, tai, o tu supratai, ką reiškia? Taip, aš turiu mirktelt kitą. Puiku.
Tai va, tai žodžiu, su Eglė Murauskaitė man nepavyko. Tai dabar aš irgi norėčiau pakviesti kitą Eglę. Kitą Eglę, kuri yra Greta Leigaitė. Yra, pavyko. Greta Leigaitė. Labas visiems. Noriu paskaityti Ernesto Noreikos eilėraštį Vandens ženklai. Nesunku atskirti suklastotą žmogų. Jame niekas neišryškėja žvelgiant prie šviesą. Jis neturi vandens ženklų, kurios aplaukytų žuvys. Jo hologramos netikslios. Jo niekaip neveikia menulis. Jame nevyksta potviniai atoslūgiai. Jo raidas per stipriai jaučiamos pirštais braukiant per lūpas. Tokie bando susimokėti savim šios tikrovės kioskose, pilnose įvairiausio šūdo. Už jų mažyčių langelių sėdi moteris, dobėtais veidais, iškrakmolėtais gyvenimais. Jų rankos ne iš šios tikrovės, jos nejaučia skirtumo. Todėl tokie patenka į stalčių, iš kurio jos ištraukia ir kažkam atiduoda kaip gražą. Dėl to ar turime krauti laužus, apsistatyti greitkelių žibintais, miestų žiburiais ir lamputėmis, judančiais šviesos malunėliais, kad žiūrint vienas į kitą, viskas būtų aišku. O iš savųjų skaitysiu eilėraštį Leliukė. Naktį girdžiu švelnų tapšnojimą. Tai vabzdys. Pakeliu iš šviesą nusileidžia ant sienos ir mažomis kojelėmis liečia tapetus atvyk pritvirtintą plakatą. Tarytum norėdamas atkreipti mano dėmesį, tarsi norėdamas patikėti paslaptį užkoduotą švelnių trepsėjimų. Vabzdys šoka, laimės šoki, jam nerūpi, kad saulė dirbtinė. Jam nesvarbu kasdieniški dalykai kaip valandos ar minutės. Jo akise kyla tūkstančiai saulių. Galbūt vieną dieną žmonės supras vabzdžių kalbą, išmoks jų morzės kodą, susikurs savo išjungiamą saulę, sustabdys planetos šildymą ir jiems nebereikės mirti. Vabzdys mirs ir pavirtės inkliuzu, džiaugsis galvodamas apie saulę, kaip ir mes visi kartais pagalvojame. Ačiū. Nu ką, kviečiu Juozo Žitkausko kaimyną, o kadangi Antakalnis vien kaimynai, tai Aistė Žekevičius. Ai, Aistė, tu iš Antakalnį gyveni, ne? Taip. Ai, tai kaimynas mano irgi, ne? Taip, mes tą kaimyną. Tai kaimyną. Taip, aš paskaitysiu eilėraštį, kurį skaičiau prieš 3-4 metus, kur kažkaip šįryt geresnio nieko nesugalvojau, tai skaitysiu Franko O'Haros eilėraščio vertimą. Eilėraštis vadinasi Ada Marija. Amerikos motinos, leiskite savo vaikams eiti į kiną. Išvarykite juos iš namų, kad šie nenutuoktų, ko užsiimate. Tiesa, kad grynas oras sveika kūną, bet kaipgi siela, kerojanti tamsoje, išraižyta sidabriškų vaizdų. Ir kai jūs pasensite, kaip ir dera pasenti, jie negalės jūsų nekęsti. Net kritikuos jūs. Ne. Žinokit, jie bus kažkokioje kerinčioje šaly, kurią pirmąsyk pamatė šeštadienio popietę ar pabėgė iš pamokų. Galbūt net liks jums dėkingi už savo pirmąją seksualinę patirtį, kuri jums kainavo vos ketvirtį ir nesutrikdė namų ramybės. Jie sužinos, iš kur atsiranda saldus batonėliai ir nemokami spragėsių krepšiai, tokie pat nemokami, kaip išėjimas iš filmo, šiam dar nepasibaigus, su mielu nepažįstamoju, kurio butas yra dangaus žemėje pastate, netoli Viljamsburgo tilto. O motinos, jūs padarysite mažuosius išdykelius tokius laimingus, nes jei niekas jų nepasigaus kine, jie nesupras skirtumų. O jei kas pasigaus, tai bus absoliuti sėkmė ir jie bus išties pasilinksminę bet kuriuo atveju.
užuot slampinėję po kiemą ar viršuje po savo kambarį, nekesdami jūsų pirmą laiko, kadangi dar nebūsite padariusios nieko baisiai nedoro, išskyrus jūsų laikymą nuo tamsesnių malonumų. Pastarasis neatleistinas, tad nekartinkit manęs, jei neklausysite šio patarimo, ir šeima subirės, o jūsų vaikai pasens ir apaks priešais televizorių, žiūrėdami filmus, kurių neleisdavote jiems žiūrėti, kai buvo jauni. Toks tekstas, o kitą paskaitysiu iš savo knygos. Mažai tokių tekstų girdėjau šiandien, tai išsirinkau būtent tokį. Meilė yra. Yes. Galbūt kartais pakanka žinoti. Nereikia išeiti į kalnus, kad patikėtum jų egzistavimą. Nebūtina gurkštel druskingo vandens, kad tartum jūra yra. Kartais galbūt pakanka būti. Dėkingam už viską, skendint sapnų šviesoje. Nors dažniausiai tiesiog nežinai, kaip gyventi pasaulyje, kuriame jie tik menamas pažadas. Pasaulyje, kuriame tik tu. Ačiū. Aistės! Kaziliūnų tėtis sakė, kad jūros nėra. Nėra. Aistės sako, kad yra. Ir kiekvienas turim savo tikėjimą, ne? Taigi, kuo čia man dabar patikėti? Ai, nu aš labai tikiu ir labai kviečiu ir kaipgi kitaip be mūsų nuostabiosios Olitos Dautartaitės. Olita Dautartaitė. Aš neverta švelnių tavo žodžių, nei to ežero pilno žvaigždžių. O aš toks vienas, berniukiškai vienas, išsiilgęs aušrinėje sodžių pietolių gaidžių. Pauliu Širviui. Kurgi tu poetai išėjai? Juk tavęs už paskutinio spindžio tebe laukia salos, kamaliai. Taip kaip strazdo arba vieno žindžio keičias laikas, keičia žmonija. Amžiai skęsta ugnyje ir dūmo. Bet išlieka mūsų kraudyje amžinas aukštaitiškas graudumas. Kokį tu kareivį parkritai? Antras į kaip tasik ties liepoja. Antras į šviesi žvaigždė aukštai virš gintinės skaudžiai suliepsnoja. Argi bus tau ten lengviau? Tarp šimtmečių, medžių ir paminklų. Juk ir ten ir žemėje gilioji pilna ir draugų ir priešų ginklų. Kam tu mus bičiulį palikai? Pasėjame savo meilę taurę. Kam susėdė užstaliai draugai tavo vietoj stato? Tuščia taurė. Ar sakai ant akalnio pušims pro primerktas lyriko blakstienas, kad žmogus visai na vienišim, kol galų gale palieka vienas? Ar jis tengia tą baisingą meilį ir poeziją atskirti? Ar kieno nematoma ranka tavo galva palietė prieš mirtį? Ar negaila to, ką palieki to pavasario, kur skupėm veržės? Ar gali dar sykį pasakyti savo mielai Lietuvai? Aš beržas. Šitą eilėraštį 1900 priminsiu, daugelis žino turbūt, parašė 79 metais, aišku, parašė Jonas Rilkūnas, atėjęs į rašytojų namus, sužinojęs, kad Paulių Širvį rado po kelių dienų.
tam būte, toj ryčio būte, kur jisai buvo priėmęs telkūną gyventi, jis eidamas per, koks tiltas yra, kaip eiti iš, koks? Šilo turbūt, jeigu antakalnį čia turbūt. Aha. Šilo, jo. Jis parašė tą eilėraštį, galvosi, bus 30-ieji kovo. Eidamas per tą tiltą. Aha. Tu prasme, jau jam atėjo. Nu, taip. Prato. Taip, va, taip labai... Tai tuo metu buvo kitoks tilas, aš žinau, buvo. Ai, visai tilto nebuvo. O gal gyveno? Buvo, buvo. Buvo, nugriu, va, pasimau, kiek į teoriją įdomu. O gal kalvarijų, ne? Nu, nesvarbu. Kalvarijų? O tai kad... Ne. Nu, išsiaiškinsim. Žodžiu, tuo metu, kai ėjo, tai buvo. Ir baigai čia ginčiais. Dabar dar yra. Gerai, o kitas man norėjo paskaityti. Galima vadinti poeziją, galima nevadinti. Galima vadinti poetišką ir puikų tekstą. Jono Meko po Igno moters laidotuvių. Igna moteris numirė, nugirdėm jį, nusigėrėm visi, sakom, eikim. Eikim laukan, išsivaikščiokim į lengviau kos. Tėjam vis, jie savo tėlos kart nešėm. Į Petrų sako, gal eikim į ko nors darykim. Į lengviau kos ir užsimirš. Tai sakom, darykim, ko nors darykim. Tai prie Valkiūną trobo sustojam. Jis sakom, ko nors padarykim Valkiūn, ko nors padarykim, gal langs lentom užkalkim, ko nors padarykim. A prie sienos mes augom. Didelą, didelą lėją. Jo toks kvirtėjim. Jo toks žydėjams, jis sakom, vyrai. Tai jo toks kvirtėjams medžiam. Tėlos įsipylam, į po medžio šakom, prisėskim vyrai, nutarkim, ko daryti. Čia gerai pasėdėti po liepus, į įgoms kart prisėsti, į įgoms stiklinį išgerti, į da kito, į da kito. Ai, o liep, kaip kvėt, kaip kvėt. Bet daryti reiko, nors daryti vyrai, sako Petros. Ai, įgoms dainuoti, įgoms dainuoti. Jis nori dainuoti, tai užved tokio liūdnio dainelį. A Petras nori ko nors linksmiau, bet mes sakom, ne, ne, ne. Igna moterį palaidojom, ko jau čia linksma dainuoti. Tai Valkiūns išeini, sako, kas čia velnė vyra daras, ko jau čia po mano langas bliauna. Eik šie, Valkiūna, eik. Kojo čia Valkiūno, Igna moterį pakasėm, kojo čia reumoj Valkiūną. Tai Valkiūns polie prisėda, įdainuoja, į tą liepio tik žyč, tik žyč. Įsėdim, įdainuojam, a Valkiūns dar savo tėlos atneš, į mes sėdžiam, įdainuojam, į nakts, jo tok nakts, naktelą, naktūžę. Kaip nebeprisimenu. Ir taip sakytum, lyg pat žvaigždelė nusities. Vyrai jau dangs raudonuoti pradėt, sako įgoms, tai ačiū vyrai, tai jau gal namon traukėt vyrai. Tai gal jo eikit, mes sakam. A Valkiūns tarp durys stovi ir ant numojti, tai jau eikit, ar ko, saka. Aliep jau tik kvėt. Tik kvėt. Ką nežinojo. Ignai, ignotai, tu kito moterį surasta. Da nedainuok, taip liūdnė, Petrus sako. A jis neprisipažys. Jis neprisipažys. Jis sako, vyrai, ne. Ne dėl jos, tai tep. Tep kažką taip liūdant. Nu liūdant. To šito liepį į tą naktį. Jau tokį. Tai ko čia Ignė? Niko, nu ko tu, kito daras? Namojakim, vyra. Namojakim, sako Petrus. Ko jo čia to?
Ignoto pjaunom, jame tiek liūdom. Jį parėjom namo. Įsiskirstėm. Adams raudons, toks buvo. Čia vieno kito tipą mečiu. Kaštonų. Gal ir metų skirstamas, ne? Tai kažkaip... Bet tanks dar neraudons. Dar neraudons ir... Na, tai gerai. Tai kadangi čia Auleta per Joną Meką pagarsino Valkiūną tokį, tai pakvieskim gal jo tolimą giminaitę Valkiūnaitę? Verdenė Valkiūnaitė. Šiaip iš tikrųjų, tai visą Valkiūną giminė iš tos pačios vietos. Tai galėt per stalą? Ne. Aš kažkaip galvoju, kad aš noriu solidarizuoti su tais, kurie stovi, tai pastovės. Pastovim gal reikia. Gerai, nes kažkaip tai žmonės stovi. Va. Nes poezija skaitį klauso, aš nežinau, gal jiems geriau girdisi poezija, bet kažkaip pastovim. Ja, pastovim. Ir sėdės solidarizuoti. O kas nori solidarizuotis iš tikrųjų su stovinčiais, tai prašom, esi stovim. Jo, aš esu stovim. Gerai, aš paskaitysiu, kadangi jo taip labai čia nėra taip, kad labai ruošiausi. Paskaitysiu iš Mindaugo Nastaravičiaus Mo. Dvigubas dukas. Kodėl aš ilgiuosi to laiko, savęs, kuriam vis atrodė, kad ten užmiško, viskas ir baigėsi, prisimerkęs galėdavau, durti pirštu ir viską pasiekti, pirštu padalindavau dangų, į kurį prisimerkęs, nueidavau ir sugrįždavau ir tikrai tikėjau, kad ten už miško aš niekada nebūsiu, o sliekas, kurį užsimerkęs padalindavau per pus, tapdavau vienas ir antras sliekas, kad nieko, daugiau ir nebus ten už miško, bet dabar sunku atsimerkti, nes tu, nes gyvenimas, viskas yra pernelyg, viskas yra nuo manęs per toli. O kibiras, kuriame augintavau sliekus, niekada neturėjo dugno, jie išeidavo ir sugrįždavo, ir žemė būdavo padalinta, ir viskas yra susimaišę, nes ryte ir kėliaus ir kritau, nebeskirtamės, kuris esu aš, kuris iš mano gyvenimo kitas, į kurį turėčiau ateiti, iš kurio sugrįžti. Kodėl aš ilgiuosi to laiko, kodėl tik dabar suprantu, kaip sunkiai prisiverčiu atsimerkti, o ten už to miško iš tikrųjų nieko nėra. Ir tada vieną savo paskaitysiu. Ir šitą. Apie grožį. Turėjo tekėti gražiai ir tolygiai aplink maži upeliukščiai. Po didžiuliais lapais ramiai snausti pelės ir pelėnai. Išsipūtusiuose žanduose gromuluodami, nesuvalgytas žiemos atsargas. Turėjo nebūsti jiems pilvų, o jūra šalia. Turėjo muštis į krantą kaip visuomet, nuplaudama smėlį ir mažindama paplūdimio plotą. Nebūti atminties apie laiką turėjo, turėjo nebūti ore išsisklaidančio sūraus kvapo, basų pėdų geliamų po vasarinės jūros, privalėjo nebūti lipančių į vandenį draugų, tylos neturėjo čia būti. Nebuvo galima visiems vaikščioti atskirai, kol sugels pėdas po žeminis šaltis, keliaujantis tarp mūsų. Tarp nuplaunamų paplūdimių, gaištančių pelių ir pelėnų, turėjo būti gražu. Jokios tylos, jokios mirties, jokio tikslo. Turėjo būti gražu. Ačiū. Tiek prisitupėjęs, kad tiek pastovite. Ir paskui mes vienu rozu visi. Vienu rozu. Gražiai mes čia pastovėjom, o tu aš jau atsisėsiu, pavargau jau. Bet tu, pavyzdžiui, Gintaras, kaip jis gražiai stovi. Kaip Polita šalia gražiai stovi. Taip. Aš tokia dar turėjau mintį, kad tie, kurie, pavyzdžiui, parašo per vėlai, nu tokia mintis dabar stovim kilo. Jis stovis vis dėlto gerai irgi.
Bet bloga gali būti mintis vėlgi. Tie, kurie parašė mums per vėlai ir jau mes nebespėsim jų įtraukti į šiandien skaitančiųjų, sakant, dalyvių sąrašą. Nu, mes įtraukiam, bet neįtraukiam iš tikrųjų. O su Uršulė pietų nukelti vis dėlto mums nepavyko susitarti. Tai aš galvoju, gal juos tiesiog imti ir kitais metais automatiškai paleisti į eterį. Tai va, ir tada prasme, jie iš karto jau rezervuoja savo vietą į kitus metus. Aišku, gal jie greičiausiai neteis, bet vis tiek. Štai įdomu. Tai čia buvo Verdenė Kiūnaitė. Tai kol Dainius galvoja, ar iškviesti. Va, kaip tik ir galvoja, Elena Karnauskaitė, taip. Dieve, dieve, kaip mes matai. Tai dar stovime, ne? Pastovime. Elena Karnauskaitė. Stovėkit. Antanas Ajonynas. Ar jums patinka, kaip vyrai stovė? Kažkur buvo Jonynas, mačiau, nebėra. Tai čia aš vietoj Jonyno. Lietus. Ir mumise lietus kažką pažadins. Kaip atplėšti laiškai boluoja aikštės, visai nedaug dangaus virš žemės, kuri tėra vaizduota žaismas. Ir tartum pritarimo tylų gestą, tarytum muziką, girdžiu tą lietų. Ir bėga į mane lietus kaip miestas ir lieka vietoj. Čia yra pirma Antano knyga, metai kaip strazdas, kas nematė, galiu duoti paliesti, bet tik paliesti. Mokestis Richardo, jeigu ką. Ir mano pačios vienas, prisimenant Hitchcocką, pirmas. Sėdėjau virtuvėje prie atviro lango, iš lauko veržėsi paukščių garsai, ne lakštingalų švilpavimas, kranksėjo varnos ir klykavo kirai, dideli moliuginiai jūrų paukščiai įsikūrė kolonijas ant daugiabučių stogų. Jų jauniklių riksvai pavasariais nepakenčiami, neleidžia miegoti, pažadina paryčiais. Anadien mačiau vieną beveik virtusi žmogumi. Vaikščiojo neskubėdamas po veją, žvelgė į mane juodom skvarbiom akim, be jokios minties, be jokių paslėptų prasmių. Tą akimirką pasijutau nejaukiai, tarsi būčiau ne savo vietoj, tarsi namai man nepriklausytų. Žinojau, kad virš mano buto įsikūrusi visa kirų kolonija, tik laiko klausimas, kada kraustysi žemiau, kur šilta. Vidiniam namo kieme jau rausta šermukšnis. Ir antras. Paskutinį rugpjūčio šeštadienį deginau moterų pleže, buvo pilna žmonių, vos radau kur pasitiesti paklotą pirmoje eilėje prie jūros. Buvo banguota, tad koks 5 metrų roželis palei pat vandenį liko tuščias, o jį oriai vaikštinėjo stambus skirų jaunikliai, neskubėdami, kietais snapais kedeno plunksnas, nejudriai žvilgsniai stebėdami besibaigiančios vasaros grimasas, mus įsibrovėlius, žinojau, kad paplūdimiai duoj ištuštės ir jie žinojo, įsidėmėdami mūsų koordinates ir adresus. Trečią nutylėsiu, nes nenoriu jūs išgąsdinti. Man kažkaip atėjo vardas ir pavardė Kšištofas Kšivecas. Yra? Esat. Dzień dobry. Labdien. Grzegorz Brzęczyk-Sikiewicz. Paskaitysiu Kęstučio Navako eilėraštį poetai. Kažkas jiems rikiuoja žodžius ir metaforas kuria, ir žirkliams ugnybės jiems atneša lašą vandens. Jie tarsi nemato, kur eina ir kur atsidūrė, suplosi delnais, jie pranyks ir nebesivaidens. Kažkur viršum parkų jiems švyti raudonos kepurės, į dangų paleistos dar 20 amžių prieš juos. Papūsk į pirštus ir tie pirštai tebus tavo būrės, nuleisk į žemyn,
ir jie 20 amžių kraujuos. Pasaulis jas paėmė ir kol atgal negražino, jie tarsi nežino, kad kito pasaulio nėra. Nelyk angelai, be klausa savo plunksno ošimo, jie mokosi džiaugtis, erdvė tobulai netikra. Rodiklių šešėliai nubraukia jų laikrodžių dulkes ir matosi laikas, einas kiek lėčiau nei prieš tai. Kada jis jie kalbėjo ir kalbos atrodė per smulkas, dar šnekant nubrizgo, lyg skaitomų knygų kraštai. Ir baigėsi temos, jei jų apskritai kada būta, nes jeigu kas buvo, tas niekad jau nebesibaigs. Miegos tavyje tarsi didelis miegantis būda, o kartais nubus, nors tiksliau pasakytum, pasveiks. Ir jie vis dar laukia, lyg tritomi dulkės lentynoj, trumpų pasveikimų nuo savo ligotos tylos. Kažkas jiems dar atveria, tai ko ir pats nepažino, kad dar tik pažins jūsų gaudytojų saujai miglos. Ir vienas saulė. Svogūnas. Pralauži erzulį, randi pyktį. Pralauži pyktį, randi liūdėsi. Pralauži liūdėsi, randi skausmą. Pralauži skausmą, randi inkilą. Inkilė, zylės vaikai. Po vieną išnešami, alkano genį. Ačiū. Taip, Nijolė Kliukaitė ir mes jai sugalvojom slapyvardį Kliuk. Jis turi savo slapyvardį. Kita. Gerai, tai ačiū Dievui, kad pagaliau prisiverčiau, nes turiu pristatyti Baltiją. Vakar nepavyko, bandžiau. Ir iš tikrųjų, tai, na kaip, mes tenai taip patokiai nuo jūsų gyvenamą Vilniaus, tikrai ten pajūry visiškai. Ir, na, jum gal atrodo, nesvarbu ta mūsų Baltija. Bet mums patiems iš tikrųjų labai svarbu tas kasmetinis mūsų klaipėdiečių, Klaipėdos rašytojų, Lietuvos rašytojų sąjungos, Klaipėdos skyriaus, būtent narių pasirodymas. Ir čia surinkti ir jaunieji, kurie kažkada, kada nors bus mūsų nariai ir senesni ir visokie kitokie, visko čia yra. Ir vakar pavėlavome tą renginį todėl, kad iš tikrųjų laukiau, kol ją iškeps. Jie iš tikrųjų tiesiog iškepė dar man nuvėlaukiant. Tai atvažiavau ir čia, kaip tik irgi noriu paskaityti vieną eilėraštį. Iš tos Baltijos čia dar pasakyti. Tai būtent, kadangi čia yra žmonių atvažiavusių ir iš Vokietijos, Lietuvių, ir iš Airijos, iš kitur. O mes šiemet čia su Daiva Molyte kaip tik buvome Čikagoje ir pas labai puikų žmogų, Valdą Aukštą gyvename, ir jisai yra dabar mūsų iš toje aktyvėje, tai aš ir noriu jo eilėraštį būtent paskaityti. Šalia manęs. Šalia manęs. Visai šalia, šalia. Arklys klapsėjo lauko kryptimi, galva nunerta, eisena lėta, nežirgas. Ne, tikrai, kad ne. Šalia manęs, visai šalia, šalia, nukrito gandrus sparnų plunksna, juoda, juoda, visai šalia, šalia. Jau nebeskris vėja atsirėmus, ne, šalia manęs. Visai šalia, šalia, mintis nukrito į dirvoną, visai liūdna ir apgailėtinai juoka, jos neieškosiu. O atradęs nepakeps. Ne. Šalia. Tai va. Ir tada viena dar savo. Irgi kadangi kažkaip tai pagalvojau, kad būtent šį kartą tas rinkau tos eilėraščius, kurį, na, žmogus man patiko, pavyzdžiui. O čia kitaip irgi yra. Galbūt ne tiek žmogus patiko, bet būtent paprašė, kad parašyčiau apie kultūrą, tokiam kultūros renginį eilėraštį. Kadangi, na, nemoku meluoti ir rašau galvodama, tai aš nežinau, ar labai jį patiko tas mano eilėraštis, bet aš jį paskaitysiu. Kultūros fabrikas, gaminame tą fizinės estetikos 3D išlėje sukadintas lingvistinės semiologijos paluduos. Nes lūgų reikia lygiai tai, kaip reikia sėtino. Mat virš lūgų visada yra kieno nors ranka, pažin kokia įdaiktinta didybė, galinti sudraudyti audras, ar pražydinti gėlę, prajuokinti senelį, ar pradirbdyti vaiką. Bėda ta, kad fabrikas reiškia kartojimąsi, nuolatinį perdirbimą. Ir žinoma,
taršų kultūros dūmai kyla nuo seklaus atkaklumo kaminais ir uždengia saulę. Iš to randasi visuotinį širdžių atšilimas ir visuotinis suglėdėjimas. Kultūros diena, kultūros pusryčiai, pietus, naktipiečiai. Kultūros santis, sietas, sietinas, šaukštas. Kultūros saktis, segė, žiedas, pentinas, kultūros dantis. Plomba, karunėlė, vaikinas, kultūros taryba, rūpyba, šeryba ir šermenis, kultūros naktis, broliai, seserys, vainis. Galima žaisti toliau, bet galima liausis, imti ir paklausti, ar galiu savimi sugerti ir viską apkeisti. Tai tokie mano pamąstymai. Aš dalinsimės per pusę. Taip, tai mūsų skaitimai tęsiasi. Ir tęsiasi amžinai turbūt. Nes vis ateina žinutės, vis nauji žmonės, žodžiu, jie, kaip sakant, rotaciją darysim, žodžiu, rotuosim. Taigi, Eglė Murauskaitė išėjo. Ir netėjo. Ir negrįžo. Tai tada mes pakvieskime mūzą Olimpiją Visotinskaitę. Taip, kuri dalyvauja labai dažnai visose olimpiadose. A čia dėl to Olimpija, ne? Tai jo, man labai jokinga ne dėl to, man labai jokinga dėl kito dalyko, nes aš paskaitysiu įlėraštį, kurį Dainius jau paminėjo šiandien. Tai Aušros Kaziliūnaitės konferencija, kažkaip susišaukė mintim. Okay. Iš tiesų, tai jokios jūros net ir nėra. Mus apgavo, bet kartais labai puiku būti apgautam. Ypač kai ta apgavystė tokia keista, tokia nei šiokia, nei tokia. O per kavos pertraukėlės yra cinamoninių bandelių. Viskas labai paprasta. Tiesiog nuvedi žmogų prie jo tuštumos ir duodi maudimuką. Visą likusį darbą atlieka pats. Šniokščia, ošia, banguoja, klykia, ūžia ir visos kitos nesąmonės. Vadinasi, jau iškybo. Dabar pasakos visiems, kad yra jūra. Atsivež čia, prie tos tuštumos, per vasaros atostogos šeimą, žais paplūdimio žaidimus. Gal jie labai pasistengs, net gal saulės smūgį. Vaikščias visas romantiškas vakarais ir žiūrės saulėlydžius. O rytoj su visai nepažįstamai žmonėmis išsirenis ir sausakimšame platelėje deginsis. Paskui pliuškensis tuštumoj, gal net kur giliau į bridę šiek tiek nusišlapins. Matys savo veidą jūroje, matys mirgėjimą, visi tie įvairių spalvų akmenėliai, negyvų moliuskų kriauklės, stiklo šukės glotniais paviršiais, anksčiau jie buvo aštrūs, tada, kai dužo ir dar gerokai po to, aštresniniai dabar. Matys jūržalės, jos lepia daug paslapčių, jos lapukės. Žino daugiau nei mes, jos žalios, o paskui gelsos, kartais netgi labai juodos, išmestos ant kranto dvokia, nes kapsto tie maži paukščiai, kurių pavadinimo nežinau. Prieš nusisukdami nuo tavęs, jie visada džiugiai sucypsi. Vėlai naktį stovėdamas prieš sveidžodį girdės žuvėdras. Matys atspindį, banguojantį veidą ir ant kranto išmestus skenduolių kūnus. Jų rožinės lūpos švelniai šypsosi. Jų rožinės akys yra rožinės. Pasilavinius su visais, paspaudi rankas, pasiūlai kavos ar arbatos ir susėdi diskutuoja, kas apie žvynus, kas apie tai, kaip iš tiesų niekas nieko nereiškia. Tie, kur geriau pasiruošia, neturi PowerPoint skaidrę su jūrinė lydeka. Ir dabar dar vienas maniškis pavadinimu Marina. Jūra yra milžiniškas roplys. Jis skruta išgulėtų į dobėjį, bandydamas išsiropšti, prakaituoja, seilėjas ir spjaudosi. Saulė kaitina metalinę jo nugarą, o jis svarto savo žvinus, kad neužsiliepsnotų. Kad žapliai, dėpsantys ant kranto, apžliptų. Kad poetai, patyrę nušvitimą, jį apdainuotų. Ir apaktų nesupratę, kad visus genialiausius jų eilėrašius nuplauna ant kranto srūvantis roplio prakmenis. Nors šitą pavadinimo Marina supratau kaip veiksmažodžio marinti esamasis laikas.
Jo, apie jūrą čia daug, ne? Kažkaip labai šiandien apie jūrą. Jūra iki kelių. Gal kažkas apie ežerą paskaitys, pavyzdžiui. Elzė, ne? Taip, Elzė Dubnikovaitė. Apie ežerą, balą kokią, nežinau, pelkę. Bet ir palikėme jau ją įspręsti, ne? Šlapimo balutį. Kalda labai apie ežerą. Apie dangaus žibintus, Gretos Ambrazaitės įvėrštis. Jei vieną dieną mums baigtųsi klausimai, nustoti rūpėti senienos, naujienos, menai, enciklopedijos perversmai, staiga paaiškėtų, kad nusikratę naštos mes tapome lakus. Išmokome lengviau atsikvėpti, pakilti į orą, pradingti, neugi tiesiog išgaruoti, pleventi kaip kiniški žibintai. Iš pradžių nusitaikė dievo jausiai, bet greitai užstrigę. Kažkokose, kas tarp vamzdžių, kas elektros laidų vis galiniai. Atsitokėtume, kaip greitai mūsų vidinės liepsnelės pavirto kažkuo kitu. Štai vieni krito gatvėje ir ratų suprintinė bet gavo formos. O gal aštriais napais parazitiniai paukščiai juos sukapojo. Kiti palaimingai skridę pavirto žuždelėm, juodam dangum. Ir mus... Atkūrus fasadinį išvaizdą, kas nors galėtų perdirbti naujam gyvenimui be klausimų. Kad kada nors, nutupdžius iš šiltus vitrinų inkubatorius, būtų lengviau užpūsti. Maniškis vadinasi mitražai. Miražai. O, tai mitražai ar miražai? Atsiprašau, aš jau pavargau. Vitražai. Jau pavargau, jau Ambrazaitės eilėraštis sunkus. Jo. Miražai. Potekstas numeta purpurą ant perėgimų Don Quixoto malūnų, ant plynos tamsos, besišvartuojančių ančių, kultūrų. Smilksta krepuoja margais laiktiniais žiūrėjais, cigarečių tumuluose, turkinėjančiais balsais, neša dylantį šešėlių teatrą dalnuose. Ten kiekviena grandis varsto meno pakampėse, kiekviena naktis gvildeno juokas savyje su atsakymais parankėse. Be klausimo. Grimasos nulūpų slenkščiai išblėsta, tik dienomis neša. Nuokas skausma, plastiko šukės, rūkštimi užglaisto, kaip rikščiuojančius paraštėse. Parduoda jungtis. Raudonais skaitmenimis matuoja lūžius. Kiek laiko tau prireiks? Kiek suklastoto intimumo, kol palūši? Apsigobęs potekščių purpurų, be graužaties atgursi. Ačiū. Ačiū. Nu va. Tai nežinau, Ričard, ar mes tęsiam, ar pasiduodam? Nu, kadangi jau šaukštai paruošti, žinutę gavom, kad valdyklo šaukštai paruošti. Jo, jau šulė čia mūsų, žinokit, jau šiaušėsi visą, jau burba. Tai jau sako jau... Ačiū visiems. Štai žodžiu, eikite, kas turite? Nusilenksit, gerai. Žodžiu, kas turite plaktukų, eikite, daužykite stiklus ir rinkite medalius. Grido latako medalius. Labas.